Salon Polityczny. Renata Witman, dzień dobry. Naszym gościem dzisiaj Andrius Kubilus, były premier, a obecnie lider opozycji sejmowej, lider litewskich konserwatystów. Dzień dobry, labas vitas. Labas vitas. Kaip jūs manote, kokie bus dabar Rusijos veiksmai po Krymo referendumo? Na, iš tiesų, sunku čia spėliot, kadangi visus veiksmus lemia Putino neprognozuojami veiksmai. O tie neprognozuojami veiksmai, mano įsitikinimu, atspindi paties Putino silpnumą. Gerai, bet tą referendumą galima buvo prognozuoti ir jo rezultatą irgi. Tai čia iš tikrųjų labai daug, kaip patys rusai savo spaudoje rašo, labai daug tų kryžkelių pakeliui. Tai kiekvieną dieną gali duot vis kitokius atsakymus. Tai pirmas dalykas, be abejo, labai daug kas priklausys nuo šios dienos Europos užsienio reikalų ministrų sprendimo dėl sankcijų įvedimo. Kokių sankcijų jūs tikitės? Jūsų manimu, kokios aš manau, kad bus sankcijos pagal tą sprendimą, kuri prieš daugiau negu savaitę Europos vadovai patvirtindami tą trijų etapų sankcijų įvedimo mechanizmą. Tai dabar bus perinama prie antro etapo. Antras etapas, kai vizų neišdavimas. Jo, vizų neišdavimas ir sąskaitų šaldymas, personalinis, apimantis apie 100 asmenų. Jūsų manimo, tai paveiks Rusiją? Tai gali būti perspėjimas. Tai yra Putino aplinkos žmonės, taip pat Krymo tie vadinami pseudo vadovai. Ir jiems yra perspėjimas, kad iš tikrųjų vakarai rimtai žiūri į Rusijos to neprognozuojamo veikimo sukeltus iššūkius. A tame sąraše bus ir Putinas, kaip manot? Ne, kol kas jo nėra, bet signalas jo aplinkai yra pakankamai rimtas. Ir tai reiškia, kad Europa, jeigu šiandien bus įvestos tokios sankcijos, kad Europa rimtai žiūri ir į sekantį etapą, kuris jau paliestų žymiai skaudžiau visą Rusiją. Tai vadinamos ekonominės sankcijos, tokios kokios taikomos, pavyzdžiui, Iranoje ar Sirijai. Bėda tame, kad jinai palies ne tik Rusiją, bet ir visas kitas šalis. Tai reiškia, kad mes turime ruoštis irgi. Nes tai gali paliesti ir mus, tokio atveju apribojimai, ekonominių santykių, prekybos ir taip toliau. Iš tikrųjų, Lietuva būtų viena iš tų šalių, kuri gali tai skaudžiai pajusti, nes mūsų apie 20% eksporto, bendram mūsų visam eksporto kiekyje yra eksportas į Rusiją, tiesa, tarp to eksporto yra nemažai reeksportuojamų prekių. Tai gal mes prieštarausim, kad nebūtų sankcijų? Aš manau, kad tai būtų didelė klaida, mes turime būti labiausiai suinteresuoti, kad Rusijos agresyvus ir neprognozuojamas veikimas būtų sustabdytas, nes jeigu nepavyktų tokiom sankcijom sustabdyti to veikimo, tai sekantis tokio agresyvaus elgesio taikiniai galime būti mes, tada nukentėtumėm žymiai daugiau. Gerai, o Obama irgi grasina naujomis sankcijomis. Kokios tai galėtų būti sankcijos iš Amerikos? Taip. Būtent panašaus pobūdžio, čia klausimas tik tai kas, kada ar Jungtinės valstijos, ar Europa anksčiau kažkurie sankcijas įvedė, bet pradžioje irgi būtų personalinės sankcijos, po to ekonominės sankcijos. Europos ekonominės sankcijos Rusijai būtų žymiai skausmingesnės negu Jungtinių Amerikos valstijų, nes Rusijos apie 50% eksporto eina į Europos rinkas. Tai šiuo atžvilgiu iš tikrųjų Europos Sąjungos ryštingas veikimas, o aš to požymius matau pakankamai ryškius, nes ir Angela Merkel, ir Prancūzijos vadovybė, ir Didžiosios Britanijos vadovybės, kitaip sakant, ne, aš jau nekalbu apie Lenkiją, ir Baltijos valstybės, didžiosios Europos valstybės pasisako pakankamai vieningai už iš tikrųjų rimtą ir ryštingą ir efektyvų atsaką į Rusijos tokį agresyvų veikimą. Lenkijos premjeras pasiūlė net, kad Europos Sąjungos šalis galėtų bendrai pirkti dujas iš Rusijos, o paskui tik tai dalintis tarpusavį. Na, tai klausimas iš tikrųjų labai, labai teisingas, apie tai buvo nekartas varstyta, galbūt šitas momentas dabar gali paskatinti tai daryti, nors reikia turėti omeny, kad, pavyzdžiui, jeigu sankcijos būtų Irano tipo sankcijos, tai tokiu atveju nei nafta, nei dujos ilgainiui nebūtų perkamos iš Rusijos. Iš vis nebūtų perkamos. Kaip neperkama iš Irano. Tai todėl reikia galvoti apie tai, kaip iš tikrųjų, kaip į tai būtų galima sureaguoti. Na, tai o kaip čia mes apsiversim be rusiškų dujų? Na, man sunku pasakyti, čia vyriausybė turėtų tai vertinti. Jūs kaip yra buvęs vyriausybės vadovas, kaip jūs manot? Aš žiūrėčiau, kiek yra dujų dabar įpumpuota į Inčiukalnio saugyklas. Ir užteks iki 15 metų, taip? Iki 14 pabaigos, tas laivas galbūt gali ir anksčiau plaukti, kiek žinau, jisai pasirengęs. Klausimas, ar būtų čia pasirengus infrastruktūra, bet
Be abejo, tas pusmetis geras mums dar būtų sudėtingas, bet reikia visus variantus susiskaičiuoti. Ir apie elektros savo gamybą reikia kalbėti ir galvoti, ir apie, iš tikrųjų, ir apie tai, kad, na, galim pajusti nemažą neigiamą poveikį mūsų bendrai ekonomikai. Tai reiškia, kad mažėtų pajamos ir į biudžetą, reikia perskaičiuoti biudžeto perspektyvas. Ir jau dabar tai apie tai galvoti ir tam ruoštis, bet kuriuo atveju, šitie veiksmai, stabdant Rusijos agresyvų veikimą, yra geriau negu sulaukti patiem to agresyvaus veikimo smūgio savo adresu. Manot, kad Krymas tai yra, buvo Rusijos tikslas, a vis tik tikslas tai yra dezintegracija visos Ukrainos? Man sunku pasakyti, aš dar sykį galiu tik pakartoti, kad mano manimu, tai, ką mes matome iš tikrųjų Putino neprognozuojamą elgesį, kuri sukėlė visų pirma jo patirtas didžiulis pralaimėjimas Ukrainoje, Maidane. Ir todėl tokie yra desperatiški veiksmai, kurie iš tikrųjų yra didžiulė klaida Putino. Ir kurie, bet kurie duoda jam populiarumą. Jie duoda populiarumą, bet artina ir tokio režimo pabaigą. Aš to dėl to visiškai nebejoju. Taip, didina populiarumą, bet didina populiarumą sąskaitą na, to, ką reikia pavadinti tam tikros tokių šovinistinių, didžiarusiškųjų emocijų paleidimų iš butelio. Tas dar labiau priartina, taip sakant, šiandieninės Kremliaus valdžios veikimą prie nacistinės Hitlerio valdžios veikimo. Ir tas neturi jokios perspektyvos. Tai prisiminkti, aišku, tai gali iš tikrųjų labai skausmingai atsiliepti ir Ukrainai, ir pačiai Rusijai, ir Europai. Prisiminkim kokį nors Miloševičių Serbiją, tą serbišką šovinizmą. Bet kuriuo atveju tai yra veiksmai, kurie yra paskatinti na, tokio aiškaus desperatiško suvokimo, kad visas kurtas, taip sakant, tokios neoimperinis Rusijos perspektyvos paveikslas, jisai byra. Byra dėl Ukrainos. Bet kol kas yra ir tokių komentarų, kad totalitarizmas galutinai grįžo į Rusiją. Taip, bet tai yra pabaiga. Tai niekur toliau... Bet žinot, įdomu, kiek gali testis tos pabaigos, galim pabaigos galą, ne pradžią dabar matom tai, bet... Na, mato, tai čia mes galim iš tikrųjų spėlioti, bet atsakas yra vienas. Iš tikrųjų tai ryštingas atsakas vakarų, nedvėjojant, personalinės sankcijos, ekonominės sankcijos. Na, galų gale pati Rusija nėra tokia vienalytė ir tai, kad paleidus tokią šovinistinę propagandą, kokią paleido Kremlius, vis tiek Maskvoje šeštadienį susirinko 50 ar 100 tūkstančių žmonių garsiai protestuojančių prieš tokią Putino veiklą ir aiškiai deklaruojančių savo svajonę matyti Ukrainą ir Rusiją be Putino. Na, tai yra daug. Tai šito požiūrė... Tai paveiks kažkaip dabar pakeis... Aš manau, kad na, mums čia sunku spėlioti. Aišku, žinot, mes vis galvojam apie racionalų veikimą ir galvojam, kaip čia veiktų racionalus žmogus, esant tokioj situacijoje, turiu meni racionalus Putinas. Bet gali būti, kad ten jokio racionalumo nebėra. Tai aš negaliu vadinti Hitlerio racionaliu žmogum. Negaliu vadinti Šiaurės Korejos vadų racionaliai žmonėm. O tikrai galima linkinti dabar Putiną su Hitleriu? Na, mato, tai... O kodėl ne? Mes matom iš tikrųjų labai panašius sutapimus su Hitlerio valdžios pradžia, su tokiu šovinizmu, su savo tautos iškelimu virš visų kitų. Dabar didžiausia pavojų tam pačiam Kryme patiria ne kokie nors rusakalbiai, o patiria didžiausia pavojų ukrainiečiai totoriai, kurios paleidus tokio didžiarusiškai šovinizmo džiną, tai iš tikrųjų, aš manau, ten gyvenant gali kilti labai daug minčių, ar tikrai nekyla tiesiog fizinis pavojus, kad minė susidoros. Gerai, Rimvydas Valatka rašo, ES džiugavimai, kad Ukraina nepasidavė provokacijoms, ciniškesni net už 1938 Europos reakciją po Müncheno suokalbio. Sutikate su tuo? Ne, aš tik nenoriu sutikti, kadangi, na, keli dalykai. Aišku, kad čia sunku pasakyti ir niekas negali pasakyti, o gal geriau buvo čia gintis, bet šiandien Ukraina yra pasiekusi vieną. Jis yra pasiekusi tai, kad visas vakarų pasaulis yra su ja ir visas vakarų pasaulis yra prieš Rusiją.
Tai to nebuvo pasiekusi nei Gruzija, nei kas nors kitas per paskutinius 25 metus. Ir tai yra didelė Ukrainos pergalė. Kaip jinai atsilieps dabar tolesnei visai Ukrainos perspektyvai? Aišku, kad sunku pasakyti. Kaip elgsis Putinas, taip pat sunku pasakyti. Ar jisai priims Krymą nedelsiant, ar jisai... Nes dabar jam kyla, taip sakant, jau tiesiogiai iššūkis. Ar pasirašyti Krymo priėmimo į Rusijos sudėtį sutartį, kuri tiesiogiai pažeis pačios Rusijos 94-ais ar 95-ais metais duotą įsipareigojimą garantuoti Ukrainos teritorinį vientisumą. Tai čia vienas dalykas. Dabar, ar toliau Putinas planuoja, pavyzdžiui, kelti sumaištį ir pasinaudojant Krymo, taip sakant, tokių uždegančių pavyzdžių visam Donetskė, ten Luganskė ir visoje rytų Ukrainoje. Tai yra daug klaustukų, į kuriuos mes šiandien neturim atsakymų, bet mes žinom vieną dalyką. Putinas padarė didžiulę klaidą, kuri izoliuoja Rusiją, kuri Rusijai potencialiai gali sukelti didžiulės sankcijas ir Ukraina savo pusėje turi visą vakarų pasaulį. Tai nėra mažai. Jo, turi vakarų pasaulį savo pusėje, bet Krymą kažkaip neragavo tas vakarų pasaulis. Žinojo, kokie bus rezultatai ir Nu, mato, čia klausimas visą laiką, aš pats savęs irgi sakau, nu, vat, kas čia iš to, vakarai vieningi, o Krymą užima. Taip. Bet šitoj vietoj turim patį savo atsakyti į kitą klausimą. O kokiu dar veiksmu galėjo vakarai imtis? Pavyzdžiui, atsiųsti savo kariuomenę išlaipinti Kryme? Nu, pavyzdžiui. Na, galbūt, reiškia, įdomus variantas, bet aš nežinau, ar taip būtų karo pradžia. Ar tai būtų iš tikrųjų labai rezultatyvu. Ir dar sėki kartoju, kad tikrai sunku pasakyti, ar Putinas dar yra racionalus. Jo, bet kadangi vakarai, kaip jūs sakot, nedaug ką gali, kariuomenės negali. Ja, tai matot, yra negali, daug negali trumpuoju laikotarpiu. Bet daug gali ilgesnių laikotarpių. Tai iš tikrųjų patys rusų ekspertai pripažįsta, kad Putinas, taip sakant, juos varo į na, tokios uždaros valstybės režimą. Kitaip sakant, į liaudiškai tariant į Šiaurės Korėjos režimą. Tai aš nežinau, ar ilgai Šiaurės Korėja be abejo yra pavyzdys, kad tokia valstybė gali gyventi, na, vat, gyvena ten 50 ar jau daugiau metų. Nors tiesą sakant, su Kinijos labai aiškia parama. Tai dabar tai nėra tokia visai uždara valstybė. Ar Rusija galės išgyventi ilgai? Klausimas, ar čia neatsiras tokių valstybių, kurie parems, žinot. Nu, čia įvairiai elgiasi dabar ir ta pati Prancūzija, ir na, Vokietija, viskas, kurie turi interesų. Suprantama, kad mes esame, tie, kurie esame arčiausiai, mes esam labiausiai pažeidžiami ir turbūt labiausiai suinteresuoti, kad jo, vakarų efektyvumas būtų žymiai didesnis. Bet ar aš girs mus, nes toks įspūdis, kad Rusija eis tiek, kiek jai leis vakarai. Čia visiškai visą laiką sudoja, kiek da galima. Tai todėl mūsų atsakas, mes turim rūpintis, kad vakarų atsakas būtų toks, kuris jau šitoj stadijoje sustabdytų Rusiją. Tai todėl čia mūsų, kai kurių čia verslo žmonių pareiškimai, na, kad čia mes neturim būti aktyvus tų sankcijų vedimų, yra visiškai klaidingi. Nes mes esam labiausiai suinteresuoti, kad Rusijos agresyvumas būtų sustabdytas šiandien čia pat ir kad toliau Krymo Rusija niekur nenueitų, o ateity ir tą patį Krymą atiduotų. Gerai, Kremlius paskelbė Krymo okupaciją ir aneksiją remiančių Rusijos kultūrininkų sąrašą. Ar nemanot dabar, kad ar neturėtų tiek karo kursitoje jų rėmėjai būti paskelbti Lietuvoje persona non grata? Bet kuriuo atveju kažkaip reikia tai reaguoti. Aš tikrai nemanau, kad kokie nors jų kultūriniai vizitai turėtų čia dar kokių nors perspektyvų. Jų koncertai, pavyzdžiui. Tai aš apie tai kalbu, kad čia aš tikrai nematau tokių perspektyvų. O kaip bus, tai pamatysim gyvenime. Pamatysim. Na, iš tikrųjų, aš manyčiau, kad šiandien Lietuvai labai svarbu iš tikrųjų yra tie didieji dalykai. Tai efektyvi vakarų reakcija, sankcijos, tame tarpe ir ekonominės, būti patiem tam pasiruošus ir tikėtis, kad šitokiu būdu Rusijos agresyvumas bus sustabdytas. Kultūrininkai tame tarpe irgi turi būti pasiruošę. Žodžius, esat labiau optimistas negu pesimistas. Aš visada toks esu. Net kontekste Rusijos Ukrainos
Na, aš matau, iš tikrųjų, dar sėgi galiu pakartoti tą patį, kad Putino šitie veiksmai, nervingi veiksmai, parodo, kad Putino puoselėtas imperijos atkūrimo planas, jis žlunga. Ir tada pradedama barškinti ginklais, okupuojamas Krymas, bet kartu, pažiūrėkim, net į Lukašenkos reakciją. Lukašenka labai aiškiai pademonstravo, kad Ukrainos klausimus yra ne su Putinu. Nu jo, bet jisai iš kitos pusės paprašė pagalbos sustiprinti gynybinės galias. Ar jis ten paprašė, ar Rusija pati čia atsiuntė, čia kitas klausimas. Bet akivaizdžiai matosi, kad net ir, jau taip sakant, tie pradmenys Eurozinės sąjungos, muitų sąjungos kūrimo, jie pradeda barškėti, nes Putinas labai aiškiai parodė, kad vienintelis dalykas, kas jungia tą Eurozinę sąjungą, tai ginklas. Tai, o iš kitos pusės kartu parodė ir ta Lukašenka labai, man atrodo, taip sakant, iš arti matydamas Putiną, jis tą labai greitai perskaitė, kad Putinas jaučiasi labai silpnas ir pralaimėjęs Ukrainoje. Tai kodėl su pralaimėjusiu čia toliau sieti savo perspektyvą, jeigu iš tikrųjų tai rodo, jog po kelerių metų visas tas darinys tikrai bus pasmerktas visiškam subirėjimui. Tikėkime, kad taip ir bus. Ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū. Našom goščiam buldi šiandien Andrius Kubilius, byla premjera, obecnė lyderio opozicija, Seimovė, lyder Litevskė, konservatės.